skrandus sklandau. Gyvent visai pamiršau, turiu paukščio sparnus, palieku namus. Nebenoriu, leiskit kilt greičiau, no, no, nuo savęs tokio jau pavargau. Sakai, negenti tą moksliuką, ne? Jo. Kur jo suolas? Čia. Spėju jo. Mhm. Tu nesi. Ką darys? Pamatys. Dabar tegu žino, kad yra taikiklyje. A, vos nepamiršau. Gip, mokytam dar neprisistačiau. Ne, gal nedaryk, žinok, nereikia jau. Nu, čia dabar? Nu, kita pamoka bus istoriko, nereikia geriau, man atrodo. Tu ką, dėl mokytojų subinės jaunės? Ne, jisai jautri labai, ne? Umus ir, nu, paskui užduos kokį kontrolį, nereikia jau, tikrai. Nebūk tu bobą ir netriesk miltais. Su manim dar netokių prikolų darysim. Į tūlikus mėlių primesim. Išneš viską. Va. Prigalvosim. Panelė, Jeva, jei neklystum. Gal galiu rankinuką panešti, ar dar kaip nors kitaip padėti. Nieko savo naringa. Na, jau žimta, ne visgi ko dėgytės. Kitos pasieškok. Ne? Tai gal savo paslaugą siūlai? Ką? Sakau, gal tu save man į draugės nori pasiūlyti? Pasvajo, katinėlį. Nu jo. Mokyklėlė kaknada. Tai kad šiandien pasakailis ir reikia. Mielos kolegės, turiu jums labai svarbų pranešimą. Mes laimėjome konkursą. O, šaunuoliai, bravo. Ir aš labai noriu pasidžiaugti Agnės devintokais, nes tikrai jais didžiuojuosi ir džiaugiuosi. Juliau, sveikinu jūs. Šaunuoliai, sveikinu. Ačiū. Ačiū, priimu sveikinimus visų mūsų vardu. Ir noriu pasakyti, kad mes per atostogas važiuosime į Paryžių. Į Disneylandą. Maksima įsteigė tokią dovaną nugalėtojams. Čia tai puiku. Aš irgi, Juliau, sveikinu tave. Ir nežiūrint į tai, kad tu sirgai ir turėjai nedarbingumo lapelį, tu vis tik tai į mokyklą ir puikiai paruošiai mokymus. Na ir žinoma, jūs laimėjot. Aš visų pedagogų vardu spaudžiu tavo ranką. Ačiū, čia taip oficialiai gavosi. Na, kaip gavosi tai? Taip, va. O dėl mano ligos ir nedarbingumo lapelio, tai noriu pasakyti, kad kartais sutrenktoje galvoje gimsta genialių minčių. Tik tai kodėl tas genialus protas vis dar neturi antros puselės? Nu, nereikia visą laiką skirti darbui, Juliau. Labai teisingai pastebėta. Sėkmės. Klausyk, Viliau, na, ko tu toks, gal kas su tėvu negerai? Viskas su mano tėvu gerai. Tiesiog šiaip, blogos nuotaikos, ne tos kojas iš lovos. Aišku, bet jeigu reikia, mes galim pasišnekėti. Apie ką šnekėti, Viliau? Klausyk, tiesiog įsivaizduok, kad manęs nėra, gerai? Aš išnykęs, gerai? Na, aš negaliu taip. Aš matau, kad man artimas žmogus yra nelaimingas.
Nei aš tau artimas, nei aš brangus, aš vis nesijaučiu dabar žmogum, gerai? Gerai, ką nors paveik, nežinau. Gerai, nu bet... Gerai, gerai, ei, Evelina, ei! Sorry, gerai. Kaip reikalai? Ai, nesisiga paskutinių metų kažkokios nesąmonės. Sprendi lygti kažkokį? Nu, bandau, bet nesigauna. O kad... Soliariumo berniuk, į tave kreipiuosi. Ar daktarai tau gali padėti? Ar minkštos sienos tau gali padėti? Žasi ne to! Kas tau yra? Ko tu amžinai ant manęs čia reikia? Nieko aš tau nepadarau, vėl jisai čia reikia. Tau man spalvinimo knygelę nupirkt, ką? Turėsi ką veikt. Pasiūlyk jam. Man čia tipo? Ką? Kuri čia toks kėdas? Ha? Ko čia išsikalinėjai? Kas čia per klasę į panas už bičius kaluoja? Pasijaus bent šiek tiek naujokas, gerai? Ir nesielk šudinai. Žiūriu, lietuvių kalba neblogai valdžius, ne? Jo. Jeigu tu galvoji, kad taip, elgdamasis mūsų klasėj sulauksiu pripažinimo arba pagarbos, tai labai klysti. Daugiau psichologiją pasidomėk. Wow. Tikrai šiuo laikų pana. Stipri, karinga, man jau patinki. Klausyk, tavo laukiniai bairiai čia nepraeis. A ne? A ne. O tokie praeis? Nu, sveikas, klausy, kas atsitiko, radau tavo krūvą žinučių, skambučių. O tau iš vieno skambučio nedašunta, kad reikalas svarbus ar kas yra? Snargliai, balvonai, blemba, su jumis neriekant jūsų, tai, ta prasme, aš negaliu susišnekėti. Gerai, gerai, tu nepyk, žinai, kalėdos čia reikalai. Man nusišiktantų tavo reikalų, man reikia, kad tu išviešintum per visus kanalus, kuo greičiau žinia, kurią man reikia. Karočiai, reikalas toks, tipo, aš ieškau dueto su Dima Bilanu ir ieškau dabar dainininko, supratai? Rimtai? Ne, plan. Nerimtai, aš idiotas. Bairis čia? Bestuburi, tu žvengsi po darbo, supratai. Tai ką čia, rimtas bairis? Tai aš tau rimtą reikalą aiškinu. Gerai, klausyk, padarysiu. Tai čiuoš. Gerai. Iki. Dar palieku čia, kaip draugas, petys tau šalia, rūdeno rasa. Tau žaizda, giliai širdyje, mūsų delnose. Jeigu be būtų, padėsit, jeigu be dovanų. Tu žinoks, o? Dėk. Kai atrodys, vilties jau nebėra, surasi džiugesį, skausme, kai be. Pasom kartu eini. Tau nešalta, nes tu manim tiki. Labą dieną. Aš tada tik grįžau noriu. Aš dar kartą noriu jūs pasveikinti su tą pergalę konkurse. Šaunuoli. Taip pat jūs noriu pasveikinti su artėjančiam šventėm, su šventom kalėdom ir palinkėti kūrybingų artėjančių naujųjų metų. Na, aš turiu jūs perspėti, kad alkoholis
apkartina bet kurią šventę. Buvo iki direktoriau, stipriausia, ką čia turim, tai Coca-Cola ir tai su kopinu. Tik taip ir būna. Nebent atsineštumėm kefirą, tai būtų kažkas laikas. Nereikia jokių valgymų. Viso gero. Kostai, sveikas, kurgi bėgi, taip... Labas, Severija. Tai va, atvežiau dukrą į šventinį vakarėlį. Matai, pati pyrago negalėjo panešti. Po baliaus atvažiuosiu pasiimti. O tai ką, dabar pabėgsi? Palauk, tai pasilik. Ne, tai tegul vaikai linksmanasi. Bet ir vaikam bus ramiau, kai daugiau saugusių bus. O ką, ryte liko namuose, sėdėsi vienas. Sakai? Na, gal tu ir teisė. Na ir puiku, užeikim. Tai palauk, tai kur tu čia mane kvieti? Kostai, aš turi tau staigmeną. Ateik. Mėlėjai, aš suprantu, kad jūs tikriausiai prisiklausėt begalę sveikinimų. Nu, aš apie spektaklį, aišku, kad laimėjot. Tačiau juk niekada nebūna jų per daug, ne? Tuo pačiu aš taip pat norėčiau pasveikinti jūsų truputėlį ir save, nes vis tiek šiek tiek prie viso šito prisidėjau. Ką žinau, ir gal palinkėti jums gerų švenčių, tai tegul tūsas prasideda, a? Gal vaidu? Kodėl gi ne? Ne, tai ne. Eina. Ai, anksčiau raganosiai turėjo sparnus, jie skraidė po dangų ir vogė vaikus. Supyko baigas tėvai? Dėl ko? Nu, dėl raselės arba. O tu ką viskas žinai? Nu, nieko aš nežinau, bet kaip matai, viskas ir taip labai akivaizdu. Aš nematau nieko. Nu, nesvarbu, pasakysės, pavyzdžiui, nepašokam. Gerai. Apie ką svajoju? Ai, šiaip galvoju apie tėvą. Tai vis dar ligoniniai. Jo, nu bet ačiū Dievui jau atsibūdų iš komo. Bet kaip pagalvoju, kad galėjau ją netekti. Tai tu negalvok, viskas bus gerai. Žinai, kas labiausiai užknisa? Kad aš anksčiau gėdėjusi tėvą, koks jisai buvo. Pagalvoju, kokie mes kartais kvailiai, tai? Jo, ar ne kartais. Pavyzdžiui, nedrįstame apie supažinti, kad kažko žavimės. Nu, nebūkit flegmas, greičiau, nu. Greičiau. Ką ir vėl tu sugalvoji, kokią dabar nesąmonę. Nenu, jis mergas duoda, taigi kalėdos burtų metas, ką ateities nenori sužinot? Gerai norim, bet tai nepavojinga. Jo, pavojinga, ragana pavirsi. Nu, ne, jo, ką dabar daryt? Ką? Dėkit žvakutės. Aš tu tokį stebuklą parodysiu, kokią dar per telką nematėt. Lauri? Jo. Ką tu čia darai vienas dabar? Ai, žinai, labai nelinksma tenai, tai vat. Bet turiu gi, kas duoda linksmumą, visada reikia. Nu, ką turi. Jo. Gal nori? Nu, nežinau kažkaip. Tai parūkyt turiu, patrauksim. Va. Ne, gal nereikia, paskui pamatys, nesąmonės. Eik, tu nebūk tu myžnius. Nu. Nori? Nu. Nu, čia tai vyras, iš karto prie reikalo. Ja, panas, o jūs girdėjot šitos mokyklos istoriją? Nu, kad čia dirbo kažkada sargas. Toks labai keistas buvo. Atsit gazdindavo vaikus kiekvieną dieną.
Bet po to jį rado mūsų mokyklos berniukų tualete pasikorusi. Tai čia dar ne. Aš girdėjau vieną mokytę. Mokinius, kurie blogai mokindavos. Uždarydavo spintą ir... Vis labai. Tos jūsų nesąmonės iš tikrųjų gazino. Jūs išneikėkit. Bet pačia vyka, tai jau pati save pranokai. Nu rimtai, neišklausė tik į galą. Geriau paklauskim dvasių apie ateitį, ko čia susirinkom. Mhm. Ir kada sutiksiu savo gyvenimo meilę? Žiūrėk, sako, kad kitą met. Tai kaip greitai, maždaug už savaitės. Gerai, dabar mano eilė. Nu, tai nori dar įkalt? Ne, nenoriu. Pabandžiau, man užtenka tikrai. Tu ką, bijai? Nieko aš nebijau. Iš viso nesąmonė čia su tuo savo gerimu. Eik, tu bijai, bijai. Klausyt, einam pas mergas, pakirkinsim, bent linksmą bus, nu. Nu tai va, pagersim ir reisim, pakirkinsim. Nenoriu aš gert, ar tau neaišku. Nenoriu viską, aš čia vainu. Eik tu, aš galvau, kad tu rimtas vyras. Haha, skystas. Nu reiktų vienas pas tą savo mergas. Vienas aš išgersiu. Ot beda. Ach, tie metai, vaikai kaip gerai, kad jie mūsų malonumais gaivina. Pražysta pavasarį rožių kerai, o rudo dovanoja mums vyno. Dienos trumpintų nerimsti širdie, kad ir kaip man bebūtų to gaila. Kai pavasaris vynui sudė, kai rudo sudė mano meilę. Kai pavasaris vynui sudė, kai rudo sudė mano meilę. Bravo, Jūra, bravo, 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 bravo. Nereikia aplodismentų. Kodėl? Nes aš turiu jums surprizą. Oho. Kaip byloja liaudis, kaip byloja, arba folkloras. Kam kiškutį, kam meškiuką, kam? Šampano buteliuką. Teisingai, aš turiu jums dovaną. Vau, wow, Juliau, gerai. Šaunuolis, Juliau, kaip smagu. Tai atsidaryk. Palauk. Ką palauk? Tai gal, žinai, vis tiek mokyti, kam kurie esam, tai gal nelabai gerai čia po visų skandalų. Su alkoholiu sklaidytis. Taigi, darbo vietoje esame žinai, jeigu ateitų Severija, tai čia... Milda. Jei tik paduok tokių vaizdelių, aš nežinau. Milda apie viską pagalvota, kaip sako Maksimas, spintų yra puodeliai. Ir mes gersim kavą. Ir niekas nesupras, kodėl mūsų širdyje pavasaris. Aš tai gerai sugalvoju, Juliu. Atneš, pačiau. Aha. Taip, šūvių nebijote. Ne, nebijame, tik tai tu lempą neišdaužyk. Oi, aš tai bijau. Sergiai, Juliu. Jau. Wow. Gražiai atidarėj. Už mus? Už mus. Mm. Už artėjančius metus, kad jie būtų geresni. Taip. Be skandalų. Laimingesni, jo, be skandalų. Be skandalų. Na tai ką? Sveikata. Už artėjančius. Su artėjančiais. Robert. Nesutrukdžiau. Wow! Gražiai atidarėj. Už mus? Už mus. Mm. Už artėjančius metus, kad jie būtų geresni. Taip. Be skandalų. Laimingesni, jo, be skandalų. Be skandalų. Na tai ką? Sveikata. Už artėjančius. Su artėjančiais. Robert. Nesutrukdžiau. Ne, nesutrukdėjai, mes čia, va, kaip tik kabutę gerime. Taip, kabutę. Taip. Labai keistos spalvos kabutė. Ką, mokytojai, darbo vietoje, girtokliauja? Nu, metai artėjo. Na ką, jūs taip griežtai, gal prisijungsit, ar jūs tik tai konjako su saldainiai, gydytojai? Aš šiaip pasagnę. Galima tave minutėlį? Negalima. Jūs ardysite mūsų draugišką kompaniją ir linksmą. Juliu, aš tikiuosi, mes trumpam. Gerai. Na ką, Milda? Na ką? Mums daugiau šampano liks. Sveikata. Na taip, vaikai, visada surinko, kad tau susilėvusi menininkė. Ar dvasias tau dabar prūdė? Aš nesuprantu, kad tau su manim nebendravo, nesąmonė kažkokia. Tai atsipalaiduok. Nebūk išsigandus. Nusiramė. Dar kartą pabandė.
vyras, taip? Turiu tau dovaną. Oi, tu žinai, o ašgi tau nieko neturiu. Na ir nereikia nieko, ašgi nieko ir nesitikiu. Kostuli, oi, tu nusimi tą šaliką, sukai taigi. Ne, palauk, Severim, iš ties nepatogu. Tu štai man nupirkai dovaną, o aš net nepagalvoju. Viskas gerai, baik. Kaip to dainoj sako, viskas, ko aš noriu šioms kalėdoms, esi tu. O tu, Kostuli, ko nori kalėdoms, hm? Na ką, atskridom? Išties. Kaip keista kartais su svetimu žmogum pasikalbė atviriau negu su savo. Išties visą kelionę taip greitai prabėgo. Man buvo malonu su jumis susipažinti. O, ir vėl jūs. Taigi visą kelionę sakiau tu. Tiesiog jūs, na, tu tokia maloni. Truputėlį susinervinau dėl to, kad tokį kvailą skrydį gavau per su persėdimu. Taigi kalėdos, daug grįžtančių, stebuklas, kad iš vis kažką gavai. Gerai sakai, tikrai. Na ką, einam gal, manau, mūsų laukia? Taip, manęs tikrai laukia. Kas laukia? Vaikai. Manęs dukra, tik keliok. Ne. Važiuojam gal kartu? Važiuojam, taksi paimsim.